Atėjo ruduo ir prasidėjo slyvų metas. Šiandien virsime labai įdomią, tirštą ir skanę slyvų uogienę, kurios receptą gal prieš kokį 15 metų radau viename iš šeimininkauti mėgstančioms moterims skirtame žurnale. Pasirodė įdomu, išviriau, paragavome ir liko ši uogienė vienu iš favoritų mūsų namuose iki šiol. Sveiki, mėlyjei devijos draugai, prenumeratoriai ir svečiai. Malonu, kad suradote laiko pabūti kartu. Tad nepamirštam geros nuotaikos ir keliaujam plauti slyvų. Slyvas aš plaunu per kelis vandenis, kiekvieną atskirai. Tai gana nuobodus užsiėmimas, bet slyva tokia uoga. Uoga ar vaisius? Kuri reikalauja dėmesio prausint, nes kitaip gali surūkti uogienė. Jei slyvos su koteliais, kotelius pašalinu tik nuplovus, kad neišbėgtų sultis į vandenį. Slyvas nusausiname popieriniais rankšlašiais ir išimsime kauliukus. Aš kauliukus imu perpjaunant slyvą per pusę, pasukant abi puseles į priešingas puses ir padedant peiliukų išimu kaulą. Jei žinote kitą greitą kauliukų pašalinimo iš slyvų būdą ir pasidalinsite komentaruose, jūsų lauks mažas prizas siurprizas. Slyvų puseles susmulkinsiu smulkintuvu. Galima permalti ir mėsmalę, ar tiesiog smulkiai supjaustyti. Vienam kilogramui nukaulintų slyvų naudoju apie 500-700 gramų cukraus. Cukraus kiekis priklauso nuo to, ar slyvos labai rūgščios, ar normalios, ar saldžios. Kiekvienas turim savo skonį. Uogienė verdame ant vidutinio kaitrumo viryklės. Vis kartas nuo karto nepamiršdami pamaišyti, kad neprisviltų. Atsiradus putoms būtinai jas pašaliname. Dabar galime paragauti ir jei trūksta įdėti papildomai cukraus. Kai uogienė pradeda tirštėti ir blizgėti, tai trunka kažkur apie 30-45 minutės. Sumažiname viryklės kaitrumą dar daugiau. Ir sudedame vieną stiklinę apie 200 ml saulėgražų. Ir dabar jau pastoviai pamaišydami, virsime uogienę dar apie 15 minučių. Karštą uogienę supilstome į stiklainius. Aš stiklainius ir dangtelius gerai išplaunu su soda ir perpilu verdančiu vandeniu. Tada apverčiu ant rankšluosčio, kad išvarvėtų likęs vanduo ir neliktų vandens likučių. Supilsite į stiklainius karštą uogienę, užsukame dangteliais ir apvertus stiklainį paliekame, kol uogienė atvės. Labai tikiuosi, kad ir jums patiks tokia uogienė. Skanaus! Dar daugiau skanių įdomių uogienių jau laukia jūsų dėmesio ir įvertinimo devijoje. Nuoroda jūsų patogumui video viršuje. Tiesiog spustelėkite ir gaminsime bei ragausime kartu. Ačiū už kanalo palaikymą, prenumeratą, draugiškais komentarais ir video receptų vertinimų piršteliais. Tegul šis ruduo bus spalvingas ir šiltas. Tegul mūsų namus aplenkia nemalonus netikėtumai. Tegul mums netrūksta laiko praleisti su mums brangiais žmonėmis.
ir mėgautis nepakartojamomis ir niekada nesugrįžtančiomis akimirkomis. Na, o saldumynų mėgėjams linkiu skanių uogienių. Iki, iki.